Jau, laba diena, palauk, reik čia nusintaknis. Tai va, važiuojame Velšą, sekmadienis, aš gavau Pfizer pirmą skiepą, ranka dar nenukrita, viskas normaliai. Tai važiuoju, mišką paleisiu ir paliksiu tave. Jo, va. Nes tu zombi toj pasipadarsi. Jo, taip sugalvoja, aš biškį užkimęs, bet viskas čiki. Jo, sugalvojam važiuoti pasvežinėti. Tu užkimęs, aš galvoju, čia tavo vyriškas balsas. Okei, aš tą vietą iškirpsiu tiesiog. Tai va, važiuojam į Velšą. Ir man vairuot nereikas yra, žiauriai fainiai. Jie kaip mano mašiniukas atrodo. Bum, toks žvėris. Bet jis dabar ilsės. Bet dabar ilsėsis, o mes lėksim su miniku. Tavo degalinę dar reiks užsukti, ne pakeliui? Ne, pilns baks man. Tai išnaudosim vis. Užsipyliau. Išnaudosim visą kūrą šiandieną. Tai va. Na, čia meškutė būtų didžiais dabar. Renkas muziką. Va, džiazu dabar kol kas groja, tai va. Va. Gerai, judam į kelionę. Pasismagint gavai, ne? Važiavom į Velšą, kažkur pakeliui staptelėjom, pasigrožėti gamtą, žiauriai gražu čia viskas aplinkui. Va, miškutė prie savo miniukas to, ten tolinėj nuo jo, ne, ten jos auksas. Čiau! Duosi aš tau, čiau. Kur čia, pabėgti jau sugalvojai, ką? Kačių blogiečių priskrint. Rug drive-thru. Ką tik sustojom, atsigėrėm kavikės, labai fainiai. Pasėdėjom. Rug kafė kažkokia. Buvo drive-thru, kuris... O, koks bulius. Stumras. Vietai. Tai žodžiu, buvo drive-thru, bet ne taip kaip... kaip McDonald's ar KFC ar dar kažkas panašaus, o buvo farm shop drive-thru ir viskas organic ir visa kita, tai iš tikrųjų labai fainiai. Tai miškutė nusipirko šaltos kavos, aš į karamelatį kaip visada. Ir šaltos arbatos. Šaltos arbatos jau. Ir šitos, ir chocolate brownie, kuris buvo labai nuostabus. Tai va, ir dabar judam toliau. Ne? Judam toliau. Tai va, judam toliau. Varom toliau, pasivažinėsim. Thank you.
lietus pil. Lietuvos banga tokia ant mūsų bėžiai. Gal čia bombikė? Kokia buvo? Ta be bombė neatsidarė. Kaip jūrų čia suvotumai iki vandenį. Bet kaip baisu, jau. Atrodo žiauriai gerai. Pasisakė. Va, su meškute vaikštinėjom. Va, visur čia apėda. Bet koks tiesus tolts. Va, pliumteltum. Čia gal ir gal aknesą papalktum. Piški borysai, žinai. Aš tikrai aukščią baimę turiu, žinai. Aš kai darbę dirbu tenai, kur reik palaipę, tai ten čia visai fainai. Čia da, aš dar na čia ir į vandenį nerčiau. Taip, alfa, mes vis be baimės, tik mes tik atbėjo taragantį. Taragantį tikrai. Žiūrėk, ten žvejoj. Ten žvejoj. Va, žiūrėk, valtis. Ten vidury valtis ir ten tiesiai valtis. Šiuo užsidėt. O čia mes kaip aukštai esam. Ne, jūra kaip čia. Gyventam, nu, ant kokią ežerą krantą. Aha. Na, gerai jau. A mum verta iki pat galo eit dabar? Esam namus čia. Ką? Ką? Mum verta iki pat galo eit? Jau. Varom gal? Varom. Opa! O, biškį pašlapom. Bandėm tiltą perėti, bet iki galo nedajom, nes to lietaus bango atėjo vis dėl to mūsų. Jo. O, kaip fainiai. Nieko, aš šildymą jungsi. O čia mentos, viską tu čia turi. Viską, aš turiu. Šitą neskaniu saldai valgyti. Kokį dabar? Aš baltą noriu pavadinti. Aš irgi baltą. Ne, aš man gerai baltą. Pineapple. Mhm. Neblogs. Judėsim toliau, ne? O, muzika Amazonas. Kal iš karto. Man kokią orą papuolėm. Vis dėl to tas blogs debesiuks atėjo pas mumis. Bet tai visą kelionę įdėkite labai įparašu. Aš jį vis filmavau, važiavom, filmavau tą blogą debesiuką. Ir jis atėjo pas mumis. Mes pasišykom. Žiauriai gražus.
Ok, startelėjom truputį. Čia važinėjom labai gražiais keliais. Internete atradau patys vaizdiškiausiai, gražiausiai Snowdonijos keliai. Tai dabar vienu iš jų važiuojam. Įdėsiu pašto kodą, per kurį galima važiuoti. Žiauriai čia iš tikrųjų gražu. Jo, meškutė kokia laiminga. Patinkdau čia? Super. O jeigu labai dešiniau varai irgi gražu. Meškutė ir kalnai kietai atrodo. Kalnų meškutė.